Tai sveiki, aš Marius. Ir papasakosiu, kaip pasidaryti teleskopą. Tai planas yra istorija, tada biškiai teorija, ir tada kas gavosi. Tai prasidėjo viskas nuo šitos knygos, aš ją radau netyčia internete, pažiūrėjau pavadinimą, jo žmonės daro teleskopus, negali būti. Ir aš ten ją praverčiau ir žmogus ten pasiemo du stiklinius, reiškia tokius cilindrus ir trina vieną į kitą tam tikrom, va, yra schemos, kaip reikia jos trinti, ten prisibėrus visokių miltelių ir tada gaunasi kreivas toks veidrodis, nu, kreivas stiklas, kurį paskui aliuminizuoja, gaunas veidrodis ir iš to gaunas teleskopas. Ir žodžiu, aš tą knygą perskaičiu ir ten neparašyta, kaip aliuminizuoti. Labai jokinga, aš ten, nu, grinai ieškau, kaip pasidaro iš to veidrodis, neparašė. Nu, nesvarbu. Jisai nuneša, aš radau filmuką jo paskui, nuneša ir jam padaro tam sustaklį. Tai galėtų ir veidrodį padaryti. Nu, bet žodžiu, mane sudomino, aš taip pradėjau žiūrėti, ką čia galima būtų tam dangui pamatyti, tokio ir su tokiu paprastu savo, tarkim, padarytų. Ir tas daiktas buvo Saturno žiedas. Pasirodo, jį galima pamatyti, jeigu didinimas yra bent 20 kartų, tai čia, nu, faktiškai iš rankos gali, jeigu vieną galą pasidėti ant kokio, kas atbrilos, gali tokį išlaikyti rankoje. Visai turėtų būti įmanoma. Nu ir dabar praėjo dar kokie irgi 10 metų. Ir tada Makerspace'as daro tvarką. Ir aš matau projektorių. Ir visai ne tos minties, čia ant kampo padėt, o, šešėlina, ant kampo padėtas. Ir aš galvoju, o, reikia objektyvą padaryti fotoaparatų iš to projektoriaus. Aš sakau, palikit man jį, palikit. Ir tada sako, ai, išmetėm, bet mes tau galim duoti, va, ne šitą. Bet žmonės, va, ir tokius deda ant čia fotoaparatas yra gale. Čia yra ir fotoaparatas, bet man pasiūlė tokį. Ok, galvoju, nu įdomu. Ir čia atnešė, va, Renardas čia man suveikė tą. Atnešė, išardžiau, aš čia buvo... Jo, čia tas didžiulis toksai. Parsinešiau šį namo ir taip aš jį žiūriu, ir taip žiūriu. Nu, žinau, kad būna va tokie tie objektyvai, bet man čia ne objektyvas. Ir aš tada prisiminiau tą savo teleskopą, kuris buvo tik tai kaip idėja tokia. Niekad aš net nepradėjau daryti. Nu ir tada, va jo, teleskopas pats pirmas tai buvo su dviguba tokia, su dviem linzėm, kur viena yra įgaupta, kita išgaupta, jisai tada viena sutraukia tos spindulius, o kita praplečia vėl, kad akis galėtų sufokusuoti jos. Bet tokie yra nepopuliarūs ir mažai, manau, kad dabar niekas tokių negamina, nes yra problema su jais. Bet labiau populiaresni tarp teleskopų yra tokie, kur abi yra išgaubtos linzės. Jisai geriau sufokusuoja, turi platesnį tą, gali platesnį lauką pasidaryti žiūrėjimo, bet yra toks minusas. Visi daiktai atversti būna. Ir kad jį suprojektuoti, pasirodo, yra labai paprasta. Reikia žinoti du, reiškia, turi būti dvi tos linzės, arba šiuo atveju kaip du objektyvai gavosi, kurie turi turėti žinoma tą fokuso atstumą. Ir fokuso atstumas pirmos linzės, pagal formulę atom, kas viršui, turi būti kuo didesnis, o tada fokuso atstumas tos, kurio šalia akies, to IP's, per kurį žiūri jau, turi būti kuo mažesnis. Ta išmatuoti yra labai lengva. Pasiemam va linzę, šviečiam ją kuo iš toliau pagidautina. Nu, čia šitoj nuotraukoje tai nėra labai iš toli, bet principas tai toks, kad kuo iš toliau reikia šviesti ir tada pamatuojam, reiškia, padarom, kad būtų vaizdas ant kažkokio tai ekrano, nu, ant popieriaus čia šiuo atveju, kad būtų ryškus vaizdas ir tada pamatuojam, koks buvo atstumas tarp popieriaus ir tos, reiškia, ir tos linzės centro. Ir taip sužinom šitos matmenys, sustatom formulę ir gaunam tą jau savo galutinio būsimo objektyvo didinimą. Tai čia šito gavosi virš 24 man.
Ir jisai tiesiog iš šiukšlių surinktas. Va, aš turėjau tokį nuo butelio dėžę ir tada nusipirkau penktuką kanalizacijos vamzdį su akle, išgrėžiau skylę, ten įdėjau nuo mikroskopo, tą reiškia didinimo žiūrėjimo tą IP's dalykėlį ir per jį galima žiūrėti ir visai normaliai matosi. Prisitaikiau ten tokį universalų objektyvą ir padariau keletą nuotraukų, bet kažkaip labai sunku viską nulaikyti vieną ranką, tai jos neryškios, bet iš tikro matosi labai ryškiai, visai už pusę kilometro galima įžiūrėti numerius mašinas. Tai va, toks projektas. Tai Saturno žiedai nėra, apsiniaukė visą laiką buvo. Vieną kartą, kaip ir likit, mes jį matėm, bet tada aš nei jokio stovo nieko nenusivežiau ir ta vieta, kur buvo pakankamai tamsi, kad žiūrėtumėm, kad jau ten yra Saturnas ir jau mes jį galim žiūrėti, ten nebuvo kur pasidėti to vieno krašto. Žodžiu, aš trikojo neturėjau ir taip iš rankos tai ten makalojasi, taip jau nepastovėsi. Bandėm viens kitam nuo pėties žiūrėti, bet irgi ten to. Pašvaistė, tai jo, labai bliškė, aš irgi esu matęs. Saturnas tai ryškus, gali plika akim pamatyti jį, bet jau du žiedu, aišku, plika akim nematysi, turi būt padidinti jį. Pašvaistė? Niekad nemačiau. Bet taip ryškiai tai nematysi to. Ten, aš atsimenu, tas vaizdas toks yra, kad dangus griuvo, atrodo. Nu rimtai, toks krenta, atrodo, kažkas iš to dangaus ten, bet ne tai, kad... Ai, tai čia jau kaip pasibaigės. Bet kai tuo metu, kai atsiradinėja, tai atrodo, kad viskas ten krenta ir toks neina suvokti mastelio. Nu, gal mes skirtingas biški matėm, tai pusgal ten yra kažkas, nežinau. Man taip... Man tai buvo toks vaizdas, kad atrodo, kad krenta, kad čia viskas. Taip, bet teleskopo ten nereikia. Šiaip yra kitas tipas teleskopo, čia Vaidas darė, kurie yra su to veidrodžiu. Tai jie būna labai didelio to, labai daug šviesos paima ir su jais galima pamatyti kitokius objektus. Ten reiktų žiūrėti. Nu, ten galima pamatyti, yra Andromedos galaktika, yra didesnė už, nu, dangaus ploto užima daugiau negu mėnulis. Bet jos plika akim nesmato, nes yra labai pliški. O per tą teleskopą surenka šviesos daug ir tada gali pamatyti. Čia gal atitikti. Tai stovas, jo, stovui pritaikyti ir tada reiktų, kadangi jau čia proof of concept toks ir čia reiktų normalų tą kūną padaryti, kad nes čia dabar su tais vamžiais čia. Ir kitas dalykas, čia taip labai nestipriai dar laikos ant izoliacijos, aš norėčiau dar ir fotiką užkabinti. Vis dėl to jau, jeigu taip. Nes yra ten tie perėjimai visokie dabar pilna vienu nusipirkti. Pavyzdžiui. Tai jau tada reikia sekimo dar. Na, o kaip komplikuojasi projektas? Nesikomplikuoja, o vystosi. Aha, optimistiškai. Visada. Tai turbūt viskas. Ne?